Labas visiem, aš esu Evgenijus ir turiu labai, labai smagų renginį. 16 dieną Kaune, Balce pastate, mano Kaunas, mano gimtas miestas. Ir tikrai turiu ką jums duoti, bet šis video ne apie tai. Šis video apie komentarus ir tą tokį šurmulį, kuris sukylo, kai man parašė vienas žmogus, kad Evgenijus plus ezoterinės žinios ir plus tinklė rinkodara, tai yra bomba. Ir ko tik tai ten ne manęs tinčia, asmeniškai ne, bet man žmonės, mano draugai, ar tie, kas ateis, ir kokias rekomendacijas duoda tinklinės rinkodaros profesionalai, specialistai, kad žmogaus nepažįstu, nebuvęs, nelankęs, bet nerekomenduoju eiti. Aš kažkur tai kažkur girdėjau, kad varna praskrido ir prakarksėjo. Ir žmonės, oi, man pasakė mano lyderis, mano mentorius, tai aš tikriausiai neįeisiu ir taip toliau. Klausimas paprastas. Ko jūs bijot? Ko jūs bijot? Ko jūs bijote visi mentoriai, lyderiai, kad jūsų komandos narys nueis ir gaus kažkokių tai žinių? Ko jūs bijot? Ko jūs bijot prarasti ir netekti? Ir aš tikrųjų jūs lyderiai, jeigu jūs bijot. Aš turiu 3 filiarus savo veiklos, 3 skirtingose šalyse. Ir kiekvienas mano komandos narys gali patvirtinti, kad aš skatinu vaikščioti mokintis. Aš sakau, kad reikia turėti ne vieną mokytoją ir nereikia turėti autoriteto. Ir kad kiekvieną dieną jūs galite atleisti mane iš mano pareigų, o aš iš jūsų pareigų. Nes mes laisvi žmonės. Nėra vergovės kūniškos, belikus tik tai vergovė dvasinė, vidinė. O visiems tiems, kurie klausosi kitų žmonių, kurie yra autoritetai, pasakysiu paprastą tiesą. Kad būtent jie ir trukdo jums užsidirbti daugiau, turėti daugiau, pasiekti ir realizuoti save. Ir būtent iš to aš noriu jūs išvaduoti. Aš nepardavinėsiu jokių tokių pačių ir aš esu ne konkurentas, nes jeigu aš būčiau konkurentas, aš būčiau numeris vienas konkurentas. Bet esmė ne tame. Esmė yra, kad tai reikia jums, ne man. Ir beje, salė talpina tik 200 žmonių, jie jau tiek žmonių yra. Todėl, kas norite vis tik tai pamatyti, kas nebijote, kas gali perlipti savo įsivaizduotus autoritetus, nes autoritetų mes tik įsivaizduojam arba sufantazuojam, ateikite, susipažinsime artimiau. Iki.